Man iš kartais atsidūstu, ant kiek tai akivaizdu ir ant kiek žmonės nesupranta ir jie pasirinka tikėti kažkokiu fragmentu, kuriems numetė kaip kauliuką. Sėdėk, lauk nuo švietimo, nieko nereikia, sako. Taip. Vaikus pridokia vaikų namus, vyrai siūsk, nežinau, mišką kirsti. Taip. Yra klausimas, kodėl mano mokymai trunka 3 mėnesius, 6 mėnesius, arba metus. Aš atsakinėjau tokį dalyką, bet čia turbūt man reikėtų atsakyti ne tik apie mano mokymus, o kas yra tie tikrieji mokymai. Kodėl, nu vėlgi toksai, akivaizdžiai, manau, jūs visi suprantat, akivaizdu, kad negali būti vienadienių mokymų, nes mes nesam tokie imlūs, tokie kaip robotai, kurie gali perrašyti programą ir mes jau pasikeitėm, mums jau patyrėm nušvitimą ir dabar mes nuo šiol gyvensim kitai. To nėra. Ir mes žinome save. Neįmanoma nueiti į sporto salę, pasportuoti savaitę ir paskui 5 metus atrodyti puikiai. Tai yra neįmanoma. Ir reiškias reikalinga praktika. Toliau, mokymai, jie turi eiti kaip seka, kaip mokintis, kaip mes mokinamės vaikščioti, plaukti ir taip toliau. Tas pas ir čia. Todėl niekada negalvokite, tiesiog sako niekada, kad jūs jūsų gyvenimą pakeis kažkokią knygą perskaityti arba kokią nors vienadienį mokymą arba ten kažkokias 3 dalių seminaras, jie nepakeis jūsų gyvenimą. Jie pamalonins jūsų, taip sakant, toks patenkins jūsų vidų, jis bus smagu, fainai, gausite emocijas, bet jūsų gyvenimą nepakeis. Todėl tenka mokinti metodiškai. Tenka sukurti tokių kaip koridorių, per kurius eidami ir gaudami tam tikras žinias, informaciją, taikydami ją, galit nueiti ten, iki tokio pasaulio suvokimo, pavyzdžiui, kaip pas mane. Iki tokio rezultato, iki tokio gyvenimo, nusakykime, jeigu, aišku, kaip pavyzdys save, tai galiu paimti, ką aš galiu dar kitą. Todėl nesakau, kad pas mane idealiausiai mokymai, bet ieškokit tokių, kur yra va tai, kur jums garantuoja rezultatų, kai jums sako, kad mano metodika yra su garantija, kad aš žinau, ką darau, kad tai yra ištestuota, išbandyta, kad aš sakau, ką daryti nuo A iki Z. Ir čia, aišku, yra to mokinio pusė labai svarbi, jis turi būtinai atlikti. Ir man užduoja klausimus, o kaip mokintis, Evgenijau? Čia jums reikia suprasti labai svarbų dalyką, kurį aš iki šiol taikau ir taikysiu savo turbūt visą gyvenimą. Reikia mokėti įjungti durnių. Idiotą, kvailį. Aš vadinu dar lochą, lochų būti. Žinot, nu toks yra čia iš rusų turbūt. Kas tai yra? Tai neapsimest, kuris nesupranta kažko. Tai yra sakyti, aš pasirinkau tave mokytų arba tą metodą kažko ir aš šventai tavim tikiu, nes kitaip informacija jūs neįeis. Mesgi dažnai, kaip mokinamės, oi, čia nesutinku, čia šitą žinau, čia man aišku, mes nepriimam 100% informacijos. Mes priimam 20, tai kaip mes galim, taigi kontekstas, taip, gyvenimas yra toksai, kad mes iš esmės daug ką suprantam, tikrai labai daug ką. Nėra kažko, jūs nerasite gyvenime savo kažko tokio, kad, wow, 3 mėnesiai visiškai naujos informacijos, ar ten pusę metų. Ne, bus girdėta, bus skaityta, bus kažkur matyta, bet tai sudėta į tokį kaip, nežinau, kaip į paketą, į tokį modulį, kur viskas yra tokio visumoj. Taigi, pavyzdžiui, jeigu jūs einat mokintis vairuoti automobilį, jūs kaip ir žinote iki tol, kad reikės ten, tarkim, mėtyti, junginėti, sakykime, bėgius, rodyti, jūs tą girdėjot. Bet, pavyzdžiui, jūs nežinote, jeigu tai yra mechaninė pavardžė, kad kada į kokį bėgį jungti, kokį greičio, kaip palaikyti apsaukas, net kaip pavyzdys, kad stabdymo kelias koksai. Jo? Ten, jūs tokių niansų nežinote, sakau, o, bet šitą žinau. Šitą bandžiau, šitą gal ten mokinu tėtis, pavyzdžiui, ne, arba ten draugas ar dar kažkas. Kaip ir moku, bet yra niuansų. Ir va, bet tų niuansų pas jūs nesusidarys bendras vaizdas, pas jūs nebus išmokta. Va, štai kur problema. Ir būna tai pas mane irgi, kad ateina mokiniai, oi, nespėjau pažiūrėti, čia ne viską, oi, čia nežiūrėjau 3 savaitės, dabar visius. Ne, nepavyks. Ir aš labai galvoju ir vakar diskutavau, ką daryti, kad iš tikrųjų negalima, jeigu esat mokytojas arba esat mokinat kitus žmonės, jūs neturite duoti jiems galimybės tinginiauti, nes jie nesisavins tą informaciją, reikia turi būti labai griežtai. Yra laikas, padarai, turi padaryti. Jokių dasivysių, jokių vėliau, kada turėsiu laiko,
Nieko nebus. Aš šimtai sakau, nieko nebus. Efektas tik tada, kada jūs darote taip, kaip pasako. Viskas. Čia esminis dalykas. Griežtai laikytis taisyklių ir normų. Griežtai. Taip. Keep it on the level.